Sveiki gyvi, kolegos tankistai ir tankistės, ir šiandien aš ir useris iš mano klano žaidžiam su HTC. Šie tankai yra tikrai gražus ir nuostabus, jūs juos galit gauti įvykdę berods antrąją kampaniją, kas tikrai nėra dar labai sudėtinga, bet šie tankai, jeigu pakliūsite į tokį matchmakingą, į kokį pakliuvome mes, tikrai yra nepakartojami. Aš iškart pamatau, kad iš priešų mums reiktų bijoti nebent skorpiono, kuris galėtų mus pramušti. Taigi, parašau, kad kolega mane palaikytų ir mes abu pasukam į dešinę pusę. Čia useris manęs dar paklausė, ar mes stojam, bet kai tu esi tokiam tankė, kaip 9 tierė būtų, tarkim, T95, kur tu tiesiog važiuoji į priekį ir tau niekas nemotais, tai būtų 7 tiero atitikmuo turbūt šis tankas. Aišku, mes turim šituos burbuliukus, į kuriuos gali mus pramušti abiejose šonuose po vieną, bet kadangi šie tankai yra pakankamai reti, tai praktiškai ne visi priešai netgi ir žino, kur mus pramušti, o dažnas 6 tieras ir taip mūsų nelabai pramuša, 7 tieras turbūt irgi. Na, 8 skorpas, manau, neturėtų turėti problemų, tačiau visiems kitiems gali dar pasitaikyti bėdų pramušant. Taigi mes pasiėmėm pirmą fragą, kaip matom viršui mūsų kolega bandė šaut, bet pastatė ant vikšo, todėl susirinko visą spotingą už šitą mediumą ir mes nestodami važiuojam toliau. Štai mes pamatom priešų skautą, duodam skautui pakankamai nemažai žalos, kažkas dar jį iššauna, aš dar paklausiu userio, ar galiu pasimti šitą fragą, ir kadangi useris sakė, kad nespės iššaut, tai aš ir pasiėmu jį. Artilerija man padovanoja šiek tiek splešo, useris paspotina dar vieną skautą, kuris ten slėpėsi krūmuose, aš iššaunu jį vieną kartą ir tikiuosi, kad kolega pasims fragą, kaip ir viskas pagal planą. Helketa stovi krūmuose, iššaunam jam, štai matom analogišką tanką mūsų tankui, bandom ištaikyti į tuos kupoliukus, tačiau iš didesnio atstumo juos netaip lengva pataikyti, nebent tankas stovi. Ir šiuo atveju aš stovėjau, o priešas pradėjo judėti. Taigi aš vėl nepataikau, bet gerai, kad mes turim visą krūvą tankų, kurie važiuoja paskui mus ir tiesiog farmina damage. Taigi mes pamatom artileriją, susivedinėjam, šaunam ir mūsų šuvis nuskrenda atras, todėl mes pasiėmom dar vieną fragą. Kaip matot, mano kolega važiuoja vis dar šalia, jis tikrai puikiai jaučiasi, nes jo tankas vis dar pilnas, o aš turiu kokį 1/4 gyvybių. Štai ir Škoda gana drąsiai ten kaišio galvą, tačiau ir jam laikas į garažą. O šiaip vairuoti šitą tanką yra tikrai smagu, nes jauties tarsi vairuodamas kokį, jeigu palygintumėm su automobiliais, tai turbūt kokį nors klasikinį minį, kai važiuoji tarp paprastų automobilių, nes šio tanko dizainas yra tikrai išskirtinis ir šio tanko tikrai nepamatysite kiekvieną mūšį. Šarvai yra tikrai nuostabus, jeigu nepakliuvot į 9 mačą,
ir nesat vienintelis septintukas ar ten kažkas panašaus. Bet savo tierą šarvai tikrai veikia puikiai ir kaip jau turbūt nekartą įsitikinot šitam mūšį, mus pramuš tikrai nėra labai lengva. Vienintelis trūkumas turbūt, kad mūsų ginklas nelabai leidžiasi ir nelabai kyla, bet kai turi tiek šarvų, iš esmės tau jokio skirtumo kaip išlindinėt. Taigi mes jau išsivalėm tikrai nemažą kiekį priešų ir traukiam toliau. Matom, mano kolega turi įsidėjęs ragus, o aš į šitą tanką, man atrodo, nieko nedėjęs. Taigi aš bandau ištaikyti stairį, bet jis visgi neišlenda. O čia jau dabar turbūt mūsų keliai išsiskirs ir mano kolega patrauks į dešinę, o aš patrauksiu vidurio link. O pas priešus liko 4 tankai, mes vis dar turim tikrai nemažai tankų. Todėl jokios panikos, reikia juos iššaudyti visus ir laimėti geimą, kadangi tai buvo paskutinis vakaro geimas, kurį žaidėm su juzeriu, tai buvo tikrai smagu patrolinti priešus, pasiėmus šituos du nuostabiai gražius tankus. Ir mano kolega tikrai puikiai spotino ir šiaip puikiai šaudė. Tad žaisti su juo buvo tikras malonumas. Mane, kaip matom, pašvietė, todėl man pats laikas truputėlį atsitraukti, nes žinau, kad skorpionas mane gali pakankamai nesunkiai pramušti ir pasiųsti į garažą. O jeigu pažiūrėsim į viršutinį ekranėlį, mano kolega juzeris šiek tiek kovoja su T29, kuriam aš nusprendžiu padovanot šūvį ir atsitraukt. O jis šiuo metu stovi ant vikšro, kažkas greičiausiai artilerija padaro tikrai nemažai žalos jam ir aš pasiemu dar vieną fragą. Tuo tarpu mano kolega pašvečia skorpioną ir dabar skorpionas nepavydėtino į situaciją, kadangi jeigu važiuosi į priekį, gausi nuo userio, jeigu nevažiuosi į priekį, gausi į šoną nuo manęs. Ir štai jis keliauja į garažą. Taigi dabar liko vargšas Dickermaxas, kuriam padovanojam vieną šūvį. Useris draugiškai paklausė, ar aš noriu pasimti jį. Aš žinoma sutinku, todėl useris nusprendžia, kad jis tiesiog paerzins Dickermaxą, kad jis per daug nesisukautų. Ir mes laimim šitą mūšį. Taigi laikas apžvelgti statistiką. Useris pritrolino pirmą klasę, gavo fighterį, fire for effect, bravers in arms, shellproof, nužudė 4 priešus, padarė 1622 žalos, blokavo beveik 1500 ir pašvietė 1007. Kas tikrai nėra blogi skaičiai. Ir jis buvo antras pagal bazinę patirtį. Pirmasis buvau panašu, kad aš. Kaip matom, jis iššovė 19 šūvių, 13 iš jų pataikė, 8 pramušė ir gavo beveik 5000 sidabro į minusą. Taigi šie tankai tikrai nėra patys geriausi kalt monetom, bet jie tikrai smagus. Taigi, mėgaukitės savo tankais. Dabar galit pažiūrėti mano paties statistiką. Ir jeigu jums patiko video, tai spauskit dalintis, patinka ir būtinai prenumeruokit, kad nepraleistumėt kitų mano video. Dar galit paspausti tą skambutį, kad gautumėt pranešimus apie naujus video ir jūsų prenumeratos
mane skatina tobulėti ir nesustoti. Taigi komentuojam, laikinam, šerinam, subscribinam. Spauskit tą subscribe mygtuką. Ačiū Jums ir iki kitų kartų.